O dabar kalbėsiu apie veiklas ugdymo procese iki egzamino ir pateiksiu jums tokių visai praktinių patarimų, kaip jūs galėtumėte kaupti medžiagą iki egzamino. Todėl, kad dar laiko daug, atrodo, egzaminas toli ir ką, turbūt neverta kalbėti apie tai ne taip jau ir mažai. Galite atsirinkti tinkamus temai autorius ir kūrinius ir galite labai labai daug rašyti. Kita problema, ar tikrai mokytojai turi tiek laiko jūsų darbus vertinti, kiek jūs norėtumėte rašyti. Tai kaupti žinias apie autorius reikia tam, kad galėtumėte įsirinkti patogius autorius. Patogius autorius tai yra tuos autorius, kurie jums patinka, kuriuos išmanote gerai ir kurie aprėpia daugiausia temų. Iki egzamino galima mokytis planuoti temą, išbandyti įvairius planavimo modelius. Taip, ar tai gali būti ir planas saulutė, ir kitokie būdai visokie, ir teiginių planas. Išmokti pasirašyti teiginius pilnuoju sakiniu, tai labai svarbu, nes tada užtenka juos perkelti tik tai į rašinį ir jūs jau turite teiginius. Išbandyti abu rašinių žanrus. Ir žinoma, daugelis galvoja, jau dabar žino, kokį rašinį rašyti ketina, bet kartais atsitinka taip, kad ta tema, kurią jūs ketinate rašyti arba tą žanrą rašyti, visai jums nepalankus būna, nes temos nepalankios. Todėl kartais tenka rašyti ne tą visai žanrą, kurį ketinote rašyti. Labai gerai suvokti struktūrinius rašinių ir pastraipų skirtumus, nes ir samprotavimo pastraipą, ir rašinio pastraipą, literatūrinio rašinio pastraipą labai labai skiriasi. Taip, labai svarbu. Taip, aš dabar, kadangi negaunu jokio atgalinio ryšio, norėčiau paklausti, ar jūs gerai girdite, atsakykite kas nors. Girdime. Girdite ir matote viską. Taip, ačiū, Barbora. Tai gerai. Svarbiausia, kad jūs matote ir girdite. Labai svarbu analizuoti rašinius pagal vertinimo kriterijus. Nepradeda niekas kokio nors darbo dirbti, nesusipažinęs, ką jūs turi padaryti. Jeigu jūsų prašytų stalą pagaminti, o jūs nusprendžiate gaminti kėdę, tai iš tiesų tos kėdės nepriims užsakovas, nes jūs padarėte ne tą patį, ne tą, ką reikėjo. Lygiai taip pat yra ir su vertinimo kriterijais. Taip pat nemalonus darbas, bet jis labai veiksmingas, tai pildyti, tobulinti, redaguoti ugdymo procese parašytus darbus. Susidaryti savo klaidų, gramatikos, stiliaus, rašybos, skyrybos žodinėlį sąrašą. Ir prieš kiekvieną rašinį jį pasižiūrėti, tiesiog peržvelgti. Nes tikriausia, ten, kur daro vienas mokinys, padaro klaidų, nebūtinai padarys kiti mokiniai. Na ir žinoma, tobulinti savo rašinius. Čia irgi nemaloniausias dalykas. Pildyti atsižvelgiantį mokytojo patarimus. Taip, turėtų pereiti. Nenori čia man pereiti. Keliausime toliau. Na, kaip. Va, viskas gerai. Ir pirmas darbas, kurį reikia daryti, pradėti kaupti medžiagą rašiniui apie autorius. Kaupsite, prikaupsite labai daug, bet vėl reikėtų savo kurti tokį konspektą. Nes jeigu mokytoja jums diktuoja, arba jūs rašote, skaitote vadovėliuose, tai iš to vadovėlio atsirinkite tai, kas jums svarbu. O ką dabar reikia atsirinkti? Atsirinkti kontekstą, pasižymėti svarbiausius faktus apie kontekstą. Pasižymėti biografinius faktus, kągi tas autorius veikia, kuo jis užsiėmė, kuo jisai buvo reikšmingas. Kaupti literatūrinį kontekstą. Kiekvieną autorių analizuodami jau iš karto galvokite, o su kokiu autorium kitu aš galėsiu sieti, kokios čia atsiranda teminės sąsajos. Bet aišku, skirsis galbūt vaizdavimo būdas. Nes jeigu tai pažiūrėtume, tai visa literatūra kalba apie ką? Apie tą patį. Kalba apie gyvenimą, kalba apie žmonės ir apie meilę.
apie visus tuos pačius dalykus. Taigi, tada temas susirašyti, problemas ir pamatysite, kad temos problemos irgi kartojasi. Pasižymėti, kas būdinga stiliui. Aišku, galima visą tai rasti įvairiuose šaltiniuose, bet blogiausia, kad vienintelis šaltinis, kur nėra tokio šaltinio, kur rasite viską, teks patiems susidėlioti. Žinoma, reikia užsirašyti ir kritikų vertinimą įvairias citatas. Kritikų vertinimą citatas jūs rasite ir šaltiniuose dešinėje pusėje labai daug gerų straipsnių yra. Kodėl man nenori leisti pereiti? Taip. Kai jau gausite rašinį, jums reikės nerti į temą, bet štai dabar jau iškils visos žinios, kurias jūs sukaupėte. Tai yra žinias apie autorių, apie kontekstą ir visą kitą medžiagą. Jūs turėsite atsirinkti tinkamą tai temai. Taigi, pratybos beveik kaip ruošimasis karui arba ruošimasis egzaminui. Pirmą patarimą, kurį norėčiau duoti, tai štai tokią lentelę siūlau savo mokiniams. Ir tą lentelę jie pradėdavo paprastai pildyti 12 klasėje. Čia dabar aš duodu tokį fragmentą nuo Justino Marcinkevičiaus, prasideda nuo moderniosios literatūros, nuo 20 amžiaus, bet visai galima tą daryti ir nuo rudens ir pildyti, kai tik tai jūs einate naują autorių ir kai užsirašyti temą, užsirašyti aspektus tos temos. Ir pagalvoti, kokį autorių galima būtų pasikartoti ir su kokiu autoriu galima būtų sieti. Tai pavyzdžiui, Justinas Marcinkevičius, įsipareigojimo bendruomenė ir herojiškumo tema. Visiškai tinka kartojamas autorius Radvanas, net jeigu jūs Radvano ir nesiruošiate apie Radvaną rašyti. Bet galbūt galėsite rašinį apie jį užsiminti. Žinoma, tinka ir Maironis. Ir todėl, kad Maironis rašė apie herojiškumą ir apie bendruomeniškumą, apie įsipareigojimą. Pagalvoti, kokius eilėraščius galėtum pasirinkti. Taip, istorinės asmenybės vaidmuo kultūroje, įsipareigojimas ir atsakomybė už tautos ir kultūros likimą, naujų idėjų skleidimas, tautinės tapatybės gynimas, nepalankiomis kultūrinėmis ir istorinėmis aplinkybėmis, gyvenimo prasmės apmąstymas. Viskas tikrai yra Justino Marcinkevičiaus Mažvyde ir viską rasite ir Maironio poezijoje, ir Jono Radvano Radviliadoje. Tai štai toks kartojimo būdas leistų jums iki mokslo metų pabaigos visai nemažai sukaupti medžiagos ir atsirinkti temas. Marcelijus Martinaitis, 20-as amžius, sovietmetis, 30-ųjų metų karta ateina į literatūrą iš kaimo, rašo apie tapatybės temą, apie žmogų ir gamtą. Kaip ir Kristijonas Donelaitis. Nes situacija istorinė, kultūrinė labai panaši. Donelaitis mažoje Lietuvoje rašė apie pavergtą bendruomenę, apie tautinę mažumą, o sovietmečių jau lietuviai darosi tautinę mažumą dėl asimiliacijos ir sovietizacijos. Taip, Baranauskas rašęs apie dramatišką miško likimą ir nubrėžęs paralelę tarp valstybės, tarp tautos ir jos kultūros ir Šilelio likimo. Adomas Mickevičius, jeigu jums patinka, galima ir jo pasiremti. Ir čia turbūt tinka kalbėti apie tas atramas, apie vertybės, apie žemę, apie namus, apie darbą, užtikrinantį orų gyvenimą, saugumo jausmą, apie tą dieviškos tvarkos idėją, kaip prieš tai kolonijiniai politikai. Kultūrinė atmintis labai svarbi, kovos su absurdu forma, dvasinės laisvės garantas. Na ir to kukučio personažo sąlygiškumas. Toliau galima taip pat kaupti apie kitus, Sigitas Geda. Na, Sigitas Geda yra gana sunkus poetas, bet tie, kurie siekia aukštesnio lygio, tikrai gali remtis, nes labai naudinga parodyti savo kultūrinį išprusimą. Nes Geda ir Maironis ir Radauskas ir Kudirka ir Škėma kalba apie meno galią, apie tai, ką gali menas padaryti. Menas gali daug, tai yra būdas sukurti naują pasaulį iš tos realybės, iš gamtos ir istorijos, tą daro Radauskas savo poezijoje. Menas padeda atskleisti žmogaus tragizmą, žmogiškojo ribotumo požiūrių, pastangas apriepti visumą ir neprilygti pačiam Dievui, kaip Škėma rašo, noriu, kad mano vardas būtų rašomas didžiosiomis raidėmis, Antanas Garšva kūrinio veikėjas svajoja. Įprasminti savo būtį, niekaip negali atsiminti eilėraščio.
kuris jo manimo buvo labai pavykęs ir galėtų įprasminti jo kaip poeto vardą. Radauskui menas yra savaiminė vertybė, kurianti grožį ir veikianti žmogą estetiškai ir emociškai. Ir žinoma, kultūrinės, antikos, mito, krikščionybės sąsajos poezijoje Geda būtent gręžiasi į mitą ir į istoriją. Judita Vaičiūnaitė, jeigu jums patinka moterys, poetės ir kūrėjos, galima kalbėti apie moterų kūrybą. Šatrijos raganas Salomėja Nėris gražiai glausis prie Juditos Vaičiūnaitės. Visai neprograminė Bitė Vilimaitė, Vanda Juknaitė, tai jau papildomi skaitiniai, bet jie visai čia tiktų prie moters likimo temos ir meilės temos, pasiaukojimo temos, moters vaidmens kultūroje ir istorijoje, prie šaltinių kūrybos. Na ir Juozas Saputis. Čia jau tiesioginė sąsajos su Jonu Biliūnu, su Putinu, apie tai mes toliau ir kalbėsime. Taip, kalbame apie kartų ryšį, apie istoriją, šeimą, apie bendruomenę, apie žmogiškus santykius, apie gerumą, atjautą. Ne šiaip savo Aputis sako, kad esu taip tarsi paukštis dviem sparnais, vienas biliūniškai kraudus sparnas. Kai jūs rašote rašinį, yra vertinami jūsų išskirtiniai gebėjimai rašinyje. Jeigu norite gauti maksimumą, tai yra 7 taškus. Tie taškai dauginami iš 2, taigi 7 × 2 × 7 – 14, prarandi 1 tašką, prarandi labai daug. Jūs, kai klausote, galvokite apie klausimus. Išskirtiniai gebėjimai tai yra temos atskleidimas ir kultūrinio išprusimo parodymas. Kultūrinį išprusimą parodysite, jeigu jūs gebėsite lyginti kūrinius pasirinktų temos aspektu. Paprastai lyginimas parodo. Tai pats lengviausias būdas – vieną kūrinį lyginti, kuo jie panašūs ir kuo jie skiriasi. Taigi galima lyginti ir gali priešinti. Labai svarbu susieti aspektus. Vienas taip vaizdavo, o kitas taip. Tie aspektai gali sietis problemų požiūrių, temų požiūrių. Na ir žinoma, analogijos, netikėtos sąsajos su kitais kūriniais. Veikėjas visai kaip tas kokio Šekspyro Hamletas svarsto pasirinkimo problemą. Kitas aspektas, kuris čia kalbu apie vertinimo kriterijus, kuris yra labai svarbus, tai yra temos analizė ir argumentavimas. Jeigu norite, kad jūsų darbą įvertintų vėl 7 taškais, jūs būtinai turite analizuoti raišką. Kas ta raiška? Tai ir pavadinimas gali būti raiška, ir sakinys gali būti raiška, ir motyvas, ir detalė. Detalės labai svarbios. Tai mažiausias teksto elementas. Tinkamas rėmimasis literatūros kritika. Kritikos tekstų jūs tikrai negalėsite pasikartoti, pasižiūrėti per egzaminą, tai jau reikia įsirinkti citatas iš anksto. Žinoma, matyti tas sąsajas kūrinio ir išorinės sąsajas su kultūra, su mitais, su Biblija, su dokumentinė literatūra, kitų autorių kūryba. Ieškoti to vidinio konteksto, kuris yra pačiame tekste. Apie aliuzijas kalbėsiu truputėlį vėliau. Labai svarbi rašinio struktūra. Taip, jinai turi būti matoma. Pastraipos struktūros matomumas labai svarbus. Įžangos, taip, ir pabaigos sąsajos. Įžanga yra pažadas, o išvados tai, ką jūs, kaip jūs ištesėjote savo pažadą ir viską apibendrinate. Tekstą komponuojam pagal jūsų pagrindinę mintį, pagal požiūrį logiką. Čia taip atsiranda skaidymas pastraipomis. Na, aš pažymėjau dar epigrafas, kuris atskleidžia pagrindinę mintį mokinio požiūrį arba citavimas įžangoje. Bet reikia neužtenka tik įžangoje pacituoti pabaigoje, tada prie tos citatos reiktų grįžti. Ir prie epigrafo pabaigoje reiktų grįžti, nes jis atskleidžia jūsų pagrindinę mintį. Ir pabaigoje turbūt panašumai ir skirtumai. Aš tai taip siūlyčiau. Kuo tos temos vaizdavimas panašus arba kuo ta tema panaši ir kuo vaizdavimas skiriasi. Paprastai tema bus panaši, meilė, laimė, o vaizdavimas štai gali būti skirtingas. Tėvo vaizdinys kokio nors Biliūno novelėje, lazda arba na, kitoje kokioje novelėje, kad ir ubagas ir tėvo vaizdinys Savickio novelėje. Taigi, jeigu tėvo vaizdinys, tai kokį tėvo vaizdinį turi vaikas susiformavęs. Mes matom apie tai, tai matome iš to, kaip jisai svajoja, laukdamas, kada galės iš karčiamos pasimti savo tėvus ir neištvėręs eina jų ten ieškoti.
Kontekstų rėmimasis labai svarbus. Jeigu renkate samprotavimą, tai jums užteks privalomo autoriaus konteksto. O jeigu jūs renkatės literatūrinį, reikės abiejų kūrinių konteksto, to išorinio konteksto. Bet jis turi derėti su tema. Tai tuos kontekstus irgi reikia kauptis. Parodyti kūrėjo vaidmenį kultūroje, ką jis davė kultūrai, ką jis davė visuomeniai, kūrinio kultūrinę vertę galima parodyti, kaip ta tema keitė, kokius idealus iškėlė Kudirkos labora. Jauno žmogaus idealas. Dirbk, kad nenueitum be ženklo žmogum buvęs. Štai aiškus imperatyvas, aiškus prašymas, liepimas, įsakymas dirbti kitiems. Gebėjimas pasiremti paties kūrinio siūlomų kontekstų, va čia jums detalės jums ir gelbės, aluzijas parodys, įvaizdžiai, kurie pasimti bus parodys. Na ir žinoma, jūs vartosite sąvokas. Kūrinio žanras labai svarbus, jį reiktų įvardyti, pasikartoti, išmokti, įsidėmėti. Labai dažnai mokiniai rašo kūrinys, kūrinyje, tai toks yra bendro pobūdžio aiškinimas. Jis nerodo jūsų išprusimo. Arba rašo mergina, vyras, vaikinas vietoj pasakotojo veikėjo. Tai įpraskite, kad kūrinys yra sukurtas, tai yra fikcija, tai yra išmonė autoriaus ir personažai yra sukurti, jie vadinami veikėjais, o pasakotojas taip pat yra sukurtas autoriaus. Na ir žinoma, viską galite aptarti ir paralelės brėžė. Paralelę tarp ir kontrastą kūrė, ir priešpriešą kūrė, ir alegorija virsta, ir simbolis, ir palyginimas, ir metafora. Iš metaforos galima suprasti tą ir tą. Aptarti autoriaus idėjas, o kodėl jis taip rašo, ko jisai siekia. Na ir žinoma, analizuoti pačias citatas. Na dabar pasižiūrėkime. Labai gražiai Alvydas Valentas sako, rašydamas prierašus neegzistuojančioms Iliados ir Odisėjos iliustracijoms. Labai gražiai rašo. 3000 metų pasaulį valdo tie patys siužetai. Karas ir maras. Meilė ir neapykanta. 3000 metų didvyriai stato ir greuna tvirtovės. Keršija už išvoktas moteris, o poetė jų šventą pyktį apgėda nemirtingomis eilėmis. Akivaizdi nuoroda į Homero Iliadą ir Odisėją. Karas. Maras buvo ir Lietuvoje, mažoje Lietuvoje, po maro gimė Donelaičio metai, kai kolonistai atsikraustė į tą maro nusiaubtą kraštą. Meilė ir neapykanta. Taip, šitos temos yra amžinos. Na ir žinoma, herojai, kurie ką daro. Griauna ir stato tvirtovės, kad apgintų, kad iškovotų, arba kiti, kad pavergtų, kad sunaikintų. Na, kerštas už išvoktas moteris, už pavoktą laisvę ir poetai jų šventą pyktį apgėda nemirtingomis eilėmis. Štai Dovydas prieš Galijotą, Broniaus Krivicko eilėraštis. Siužetų modelius reiktų išmokti atpažinti. Pamatysite, kad nėra taip jau daug tų siužetų modelių. Paprastai mes turime veikėją, kuris ieško. Keliauja, išeina ieškoti, išeina siekti tikslo. Nesvarbu, ar tai būtų laimės žiburys Jono Biliūno, kur laimės žiburį paliesti eina drąsuoliai, ar tai būtų liūdna pasaka, kur eina Petras Banys laisvės iškovoti, kad galėtų jie su savo mylimą moterim auginti vaikelį ir dirbti savo žemę. Ar tai būtų Savickio vaikas iš kovos, personažas vaikas, kuris eina ieškoti savo tėvų. Ir kaip sako Fosteris, visai nesvarbu, kad siužeto plėtoti užtektų, kad nusiųstų personažą iš namų atgal ir į darbą. Tai tokių knygų irgi rasime dabar moderniosios literatūros. Kartais ta ieškojimo priežastis būna savižina. Pagalvokime, ar tai ne apie ką altorių šešėlį, ar ne apie šitą personažą. Turbūt apie šitą, galima tai pasakyti. Ieško Liudas Vasaris pašaukimo, ieško būdų, kaip savo talentą išreikšti, taigi ieškojimas, veikėjas ieškotojas. Priežastis,
kodėl reikia vykti, kodėl reikia ieškoti, kodėl reikia paneigti, kodėl reikia atmesti, kodėl reikia susidurti su kliūtėmis. Todėl, kad, na, pokyčių norima. Taip, ir tada mes galim kalbėti apie tikrąją priežastį, ten vykti, elgtis, siekti. Na, laimės žiburys, Jono Biliūno. Turbūt esate skaitę Jono Biliūno novelę Laimės žiburys. Aš labai norėčiau. Taip. Tikrai puiki novelė ir visai gražiai jūs galite ją pasiremti. Ar yra neskaičiusių šitos novelės Laimės žiburys? Kaip ten yra? Pasakykit kas nors. Aišku, jeigu neskaitėt, tai paskaitysite, šaltiniuose rasite. Tikrai nesudėtinga susirasti. Taip, pasaka, iš esmės tai yra elementarus siužetas, pasakos siužetas. Tautosakos kūrinius analizuodami mes susidūrėme su pasakos siužetu. Tai yra pradinė situacija, herojus gauna informaciją, jis pamato laimės žiburį, negali perskaityti, nežino kaip pasiekti. Atsiranda senelis, kuris paaiškina, padeda. Paprastai pasakose mes turime tą senelį, kuris visada išmintingesnis už jauną žmogų ir padeda jauniems žmonėms siekti. Paskui herojus skatinamas pasielgti neteisingai. Tai reiškia neiti, nesiekti laimės žiburio, nes jeigu jį pasieks, tai vis tiek pavirs į akmenį ir kiekvienas veikėjas. Bet atsiranda drąsuolių minė ir eina ir siekia žiburio. Kliūtis, kurias reikia įveikti, yra išorinės ir vidinės. Pirmiausia, vidinės tai baimė. Baimė, na, o išorinės kliūtis, kurias reikia įveikti, tai tikriausia būtų kas? Artimųjų. Nenoras išleisti. Mylimosios atkalbinėja, mylimieji rauda, bet vis tiek atsiranda būrelis drąsuolių, o pavirtę kūnį akmenimis padeda jam kopti į kalną ir pasiekti laimės žiburį. Herojos akcija arba veiksmai pagaliau žiburį paliečia, jisai subyra į mažiausias dalis, pasklinda po namus, pirmiausia ateina į širdis ir visi pasijunta lygus, laisvi ir laimingi. Parašyta novelė 1905 metais, jau Jonas Biliūnas tuo metu sunkiai sirgo, studijavo, skaitė Bibliją prieš mirtį, labai daug skaitė, nes jo pasaulėžiūra keitėsi nuo socialistinių idėjų iki krikščioniškojo pasiaukojimo. Ir 5 metai iš istorijos, jūs žinote, labai svarbus Lietuvai. Taip, Seimo idėjos, laisvės idėjos, na, jos susijusios su istoriniu kontekstu ir rezultatas laimės žiburys pasiekiamas, bet tie, kas pasiekia laimės žiburį, negali pasinaudoti vaisiais. Kodėl? Na, taip. Kodėl negali? Va čia labai gražiai atsako į šitą klausimą. Paskui Viktorija Daujotytė. Nes tie, kurie pasisavina vaisius, pergalės arba šlovę, jie tampa ne herojais, o kartais ir pavergėjais. Va čia tokia tragedija. Mes galim kalbėti apie šitą novelę, apie veikėjų santykius, apie jų tikslus, apie vertybės, apie elgesį. Galim kalbėti apie kūrinio parašymo aplinkybės, apie biografinį kontekstą, kurį aš trumpai užsiminiau. Galime analizuoti elementarų siužetą. Galime kalbėti apie įvaizdžius, juos interpretuoti. Laimės žiburys, kalnas, šmėkla, akmens įvaizdžiai, sieti su mitologija, ką reiškia akmuo. Biblinis kūrinio kontekstas gali būti aptariamas, nes erškėčiuotas jų kelias. Tai vadinasi akivaizdį nuorodę į Kristaus kelią, į Golgotos kalną. Istorinis Lietuvos kontekstas, prasmėsiu juo, laimės samprata. Na ir žinoma, paskaityti Mindaugo Kvietkausko straipsnį prometiškoje pasaulėvoka Jono Biliūno prozoje. Šaltiniuose galima rasti.
visą tai. Na ir galima apibendrinti, kokia pagrindinė laimės žiburio mintis, kokios problemos keliamos, dėl ko verta aukotis, klausimas, į kurį šitas kūrinys skatina ieškoti atsakymo, tai samprotavimo tema. Galima laimės sampratą aiškinti, kaip laimę supranta kūrinio veikėjai ir kaip laimę supranta pats autorius, kaip jinai yra interpretuojama. Na ir štai Viktorijos Daujotytės tekstas, pasiaukojantieji negali laimėti, nes laimėja tampa karaliais, valdovais, o valdovai ir karaliai laimė žiburio malonės ima savintis. Galima pasvarstyti, ar jį teisi, ką rodo istorija, nes jeigu jūs rašote samprotavimą, tai jūs puikiai išmanote istoriją, arba jūs puikiai išmanote filosofiją, arba jūs puikiai išmanote meną ir galite ieškoti istorijoje tokių analogijų, pavyzdžių, ar tikrai taip atsitinka. Dabar kur tas Jonas Biliūnas veda? Nagi Jonas Biliūnas veda į kitų autorių kūrybą. Savickis, Aputis, štai trys autoriai, trieda, visi jie prozininkai. O turbūt taip skaityti tekstus, kurie yra na, trumpi, yra daug lengviau negu skaityti didelės apimties kūrinius, pavyzdžiui, romaną analizuoti. Ir štai Jonas Biliūnas rašo apie lemtingus susitikimus, atsitikimus, kurie sukelia netikėtus išgyvenimus. Ta pati darys ir Savickis, lemtingi susitikimai ir atsitikimai. Taip, prisiminkite kovą. Galų gale net vaiko ir žyduko susitikimas yra lemtingas. Sukrečia žmogų, priverčia susimastyti besikeičiančias gyvenimo situacijas. Tai Jonas Biliūnas rašo novelę Vagis, to paties pavadinimo novelė Savickio Vagis. Vėl susitikimai netikėti. Vaikas svajojo pamatyti, kaip atrodo plėšikas ir jam pavyko tai pamatyti vagį. Na ir tik tai skirtumas, kad taip vagis Jono Biliūno, vagis pasirodo labai epizodiškai, apie jo net necharakterizuoja, nepiešia jo paveikslo, aš tai Savickis jau detalizuoja, nes atsiranda iš to vaizdinys, vagis tampa panašus į nukryžiuotą į vaikų, žiūrinčią į nukryžiuotą į vagį. Randam ir kaltę, ir skriaudę, ir egzistencinius išbandymus. Beje, jeigu jūs pažiūrėtumėt vadovėlį Baltų langų, tai ten rastumėte labai labai daug temų, kurios aprėpia na, Jono Biliūno kūrybą, arba Jono Biliūno kūrybą aprėpia daugelį temų. Na ir štai Brisiaus galas. Tai keliauja per tris visus autorius. Jonas Biliūnas rašo ir vėl čia vienas magiškas sakinys, sunki senatvė ir jam. Tai ne tik apie šuns likimą, tai apie senatvę, apie seno likimą. Nereikia rašyti, kad būtinai žmogaus, tai yra seno likimas. Apie nereikalingumą, apie pastangas būti naudinga, apie pastangas būti reikalingam. Tai yra tokia novelė. O Savickis jau rašo, Adastra, jis pasakoja apie žmogaus pastangas reformuoti savo gyvenimą ir vėl tas pats siužetas skandina šunį, seną, niekam nereikalinga. Va štai čia ir yra naudingumo. Kaip matuojama žmogaus vertė, kuo jinai matuojama? Jinai matuojama iš esmės naudą, ar tai ne kapitalizmo grimasos. Žmogaus vertė matuojama pinigais arba naudą. Ir toliau šitą patį siužetą tęsia Aputis novelėje Šūvis po Marazino ąžuolu. Čia jau dar žengiame toliau, kada pasamdomas našuns žudikas, jau nebe šuo skandinamas, nebe nušaunamas paties šeimininko, kai buvo novelėje Brisiaus galas, bet pasamdomas pienininkas, netarpininkas tarp miesto ir kaimo, nes jis pieną iš kaimo veža į miestą, čia jau sovietmetis, ir ateina kaubojiškai apsirengęs, beveik kaip tas berniukas iškliudžiau prisiskaitęs Kuperio panašus į medėją. Ir be jokios sąžinės graužaties, be gėdos jausmo, sekmadienį, šventą dieną, nežudyk pažeisdamas ar nesekmadieną šves, nušauna šunį. Ir Marazinas jį pavadina vardu, paspaudžia jam ranką, o čia sužaidžia Aputis vardu. Nes Jurgis pasirodo, kad tas žudikas šuns yra Jurgis, o šventas Jurgis yra gyvulėlių globėjas. Štai tokie paradoksai. Ten yra ir daugiau personažų. Yra vaikai, kurie liežuvis iškišė bėga. Yra veidai kaukės, nes Vinsulis yra iš Krėvės novelės perkeltas personažas. Jisai
mato visą šitą reginį, bet jau nebedrįsta nieko pasakyti. Štai matote, kaip siejasi. Na ir žmogaus laisvės ir laimės siekis, tai ir laimės žiburys ir liūdna pasaka, kokią kainą žmogus turi sumokėti. Savo gyvenimu turi sumokėti už laisvę ir už laimę. Tai dabar pasižiūrėkime, jeigu mes žiūrime į teminės kūrinių jungtis, tai štai kiek daug autorių galima pasimti štai vienai temai. Vaiko pasaulis ir namų reikšmė. Čia galima į dvi temas skaidyti vaiko dvasiniai brandai. Ir Aputis apie tai rašo, ir Šatrijos Ragana, ir Jonas Biliūnas, ir Jurgis Savickis, ir Vytautas Mačernis poetas. Beje, labai mėgstamas jaunų žmonių. Šiemet kaip tik jubiliejus, tai yra proga paskaityti vizijas, labai geros vizijos, labai tokios siužetiškos, labai lengva atsiminti tam tikras scenas, tam tikrus vaizdinius. Na, pavyzdžiui, berniuko jaunuolio prisiminimą apie tai, kaip vaikystėje jis liko su savo senolė močiute saugoti namų, kaip ji jam įskiepijo viltį, jog pasaulyje yra gėris, grožis, o tie paukščiai grėsmingi, čia žemėje lankosi retai. Ir tai suteikia vaikui tikėjimo gėrio pergalę. Tai jis atsimena jau būdamas jaunuolis. Žmogus pasirinkimo kryžkelėje, pasirinkimo problema. Tai ir Jonas Radvanas, kai herojus valdovas turi rinktis, ir Biliūnas, kai turi tie jaunuoliai rinktis. Taip. Ir Katiliškio romanas, kuris daugam patinka, ir Škėmos veikėjas turi rinktis. Ir Savickio renkas, ir Putino veikėjas renkas. Matot, visa plėda autorių. Ir Šatrijos Ragana renkasi tarp savo norų ir pareigos šeimai. Kita tema jau tokia probleminė, jau samprotavimo, kaip matot, ar tikrai gyvenime pasak Kudirkos būtina siekti tik doro ir aukšto idealo. Beje, ta tema yra valstybinio egzamino. Na ir čia ir Vincas Kudirka tinka, ir Biliūnas tinka, ir Mažvydas tinka. Ir Justinas Marcinkevičius, ir Krėvė, ir Bronius Krivickas, daug autorių labai tinka. Jūs, aišku, renkatės. Kuo daugiau gali pasirinkti autorių, tuo sunkiau pasirinkti. Tada labai svarbus yra tas jūsų detalus kiekvieno autoriaus, kurį pasirinkote pažinti, išmanymas. Todėl, kad tada jūs galėsite tik tai pasiremti. Ir ko gero, nereikia bijoti eilėraščių, nereikia bijoti trumpų tekstų, reikia juos kelis kartus skaityti ugdymo procese, o prieš egzaminą dar kartą juos perskaityti. Apie kokias moralinės vertybės vis dar svarbu kalbėti, tada lėlytė vis dar, vadinasi, jūs ne visokias rinksitės, o tas, kurios jūsų manimų bus aktualios. Čia tinka ir Donelaitis, ir Biliūnas, ir Mickevičius. Ir Aputis, pavyzdžiui, apie atlaidumą Biliūnas rašo. Svarbu kalbėti. Apie pagarbą tėvams, Ubagas. Apie pasiaukojimą, apie gyvenimą dėl kitų. Taip, apie laisvę. Laisvės siekį, taip, kompromisų atsisakymą. Vėl visa plėda autorių. Labai gražiai Fosteris sako, kad yra trys dalykai, kurie skiria profesionalų skaitytojo nuo visos likusios kompanijos. Tai yra nuo tų, kurie kažką paskaitė, pavyzdžiui, abituriento konspektą. Jis taip ir rašo knygą, skaityk literatūrą kaip profesorius. Puiki knyga, tie, kas norite daugiau, kas domitės, apskritai norite suprasti, kaip siužetai kuriami, kaip sąsajos atsiranda. Tai šitą knygą verta paskaityti kaip tokį smagų skaitymą. Atmintis simbolis modelis. Štai jis tris dalykus įvardyje. Kai mes skaitome kūrinį, mes jau galvojame, kur aš tai skaičiau, kur aš tai mačiau, kur aš tai girdėjau, žiūrime filmą, kur aš apie tai skaičiau. Ar ši tema man pažįstama galvoja? Na, man toks jausmas buvo, pavyzdžiui, Rūtos Šepetys tarp pilkų debesų skaitant romaną, kadangi aš nepradėjau nuo pabaigos skaityti, ten jinai pabaigoje paaiškina, kad jinai remiasi Dalios Grinkevičiūtės dokumentinė literatūra Lietuviai prie Laptevų jūros, bet jinai kūrė šitos istorijos pagrindų meilės istoriją, mergaitės Linos istoriją, gal esate skaitę jaunesnėse klasėse. Ir aš visą laiką skaitydama knygą
pykau, nes aš jau tai skaičiau ir aš žinojau, kur aš tai skaičiau. Ir man atrodė, kad tai beveik tokia šventvagystė rašyti, ne, nusirašyti. Bet autorė kaip išsprendžia šitą problemą? Jinai ir sako, kad jinai norėjo paaugliams, Amerikos paaugliams, papasakoti apie Lietuvą, jiems suprantama kalba ir visą šitą dramatišką istoriją, kurią Dalia Grinkevičiūtė parašė kaip dokumentinę apysaką, sudėjo į istoriją, romaną. Į meilės istoriją, į Vilko. Tai, žodžiu, galima ir taip, jeigu nebūtų tos pabaigos, tai tikrai sakytume plagiatas. Bet dabar mes galime sakyti, kad tai yra kas? Perkūrimas, perfrazavimas. Taip, na, analizuoja simbolius, motyvus, įvaizdžius. Viskas, ką nors simbolizuoja, kol neįrodyte priešingai. Tai jūs ir turite įrodyti, kad tai yra simbolis tame tekste. Atpažįsta modelius, iš kuriuos, pagal kuriuos iš detalių konstruojamas siužetas. Gyvenimas ir knygos susidėsto panašiais modeliais. Jūs turbūt esate girdėję, kad na, tas pats siužetas išėjimo, tai Odisėjos yra siužetas. Iškeliauja į karą, paskui, na, kadangi smalsus Odisėjas buvo, paskui labai ilgai negrįžta namo 20 metų, 10 metų karas tęsiasi, o 10 metų jis keliauja po pasaulį, kol galiai įsitikina, kad nieko brangesnio už savo Itakę, už savo Penelopę, už savo namus jis neranda. Kad tik čia gali būti jaustis saugesnis, nors ten jis kiek daug visokių išbandymų patyrė ir gana malonių. O kitas siužetas, kuris yra pasakose, pagal jį kuriami visi filmai, visos, na, turbūt melodramos, tai yra aukos, skriaudėjo ir gelbėtojo siužetas. Taip, pelenės istorija, kitaip sakant. Taip, žinote, iš jaunesnių klasių, gal žinote, iš vaikystės atsimenat siužetą. Pelenė ir auka, o štai kas yra skriaudėjas pamotė, o kas yra gelbėtojas. Na, ten jų yra ne vienas. Ir, na, taip, burtininkė, kuri padeda apsirengti ir nueiti kaip princesė į puotą, bet didžiausias gelbėtojas yra karalaitis. Tai tokių gelbėtojų filmuose jūs labai daug matote. Bet įdomiausia, kad šitas siužetas labai dažnai kinta. Ir tas gelbėtojas gali tapti paskui kuo. Ir skriaudikų ir auka, vaidmenys gali keistis. Tai yra modelis tam tikras. Kai jie pažįstam, tada suprantam, kaip konstruojami kūriniai ir ko ten galima išmokti iš literatūros. Patys gali to mums rašyti. Tai va. Dabar patelkime šiek tiek prie Biliūno, apie kurį aš jau nemažai kalbėjau. Biliūnas rašė, jeigu norime būti tikrais dailos rašytojais, tai yra meninės kūrybos rašytojais, patys turėkime jautrias širdis ir mokėkime giliau pažiūrėti į širdį žmonių, kuriuos norime prašyti. Tai yra raktas. Tikrai tokią citatą galima įsidėmėti ir galima rašinėje pavartoti. Kriterijus visiems mano darbams sąžinė, sako Jonas Biliūnas. Taip jis sako apie save, bet lygiai tokį pat kriterijų savo taiko ir kūrinio veikėjai. Galima sakyti, kad jis šitą nuostatą įdeda į veikėjo sąmonę sukurto personažo Jokūbo iš apsakymų vagis, nes Jokūba irgi sąžinė graužia, tik tą sąžinės graužą jis pavadina kirminas graužia, labai graži metafora, vis dar kirminas graužia. Ji antrina jam ir Viktoras Franklis knygoje, savo knygoje apie, kažkur kitur ta knyga yra nurodyta, apie gyvenimo prasme. Jisai sako, kad sąžinė tai sufleris, skatintas, kuris esant reikalui nurodo kryptį, pakužda, kaip turime pasielgti kokio nors gyvenimo situacijoje. Norėdami įvykdyti kokią užduotį, sąžinė turi paversti situaciją, su kuria susiduriame. Ir vertybių hierarchiją jis akcentuoja. Žmogus visada gyvena pagal tam tikrą vertybių hierarchiją. Jeigu jūsų dabar paprašytų, koks psichologas surašyti savo vertybės, tai jūs jas ir surašytumėt. Pirmoji vertybė būtų pati svarbiausia. O tada dėliotumėt visas kitas vertybės. Iš tiesų, vertybės parodo, kas mes esame, sako Franklis. Jos įsikristalizavo mūsų rūšės, evoliucijos eigoje, jos pagristos mūsų biologinę praeitim ir, žinoma, visuomenė daro įtaką mūsų vertybėms, nes jinai formuoja, pirmiausia, tai šeima, paskui bendruomenė, paskui visuomenė. Na ir Juozas Aputis jam antrina, jisai sako, kad didysis patarėjas pagalbininkas tūno vidinėme žmogaus susiklausime, apsisprendime sąžinės balse, kuris ir bet kokiomis sąlygomis pašnibžda ką ir kaip daryti.
Taigi štai dabar jau galima lyginti. Ir jeigu jūs jau prieisite prie, na, turbūt Apučio novelių, tai galėsite prisiminti Jono Biliūno apsakymą Vagis, galėsite atsiminti Savickio apsakymą Vagis. Ir būtent sąžinė čia lemia graužatį, kodėl Biliūno apsakymo Vagies personažas taip kremtasi, nes iš tiesų jis jau yra krikščioniškos pasaulėžiūros, o dekaloge parašyta nežudyk, jisai nužudė. Nors pagal paprotinę teisę jis gynė savo turtą, bet tada iškyla klausimas, kas didesnė vertė – žmogaus gyvenimas ar arklys. Savo arklį jisai išgelbėjo, kuris buvo jo pasididžiavimas, nuorodai tautosaka. Ten jaunuolio vertė matuojama žirgo gražumu, eiklumu, na, jo išsiauklėjimu, jeigu jis netrypė rūtų darželio, tai vadinasi bus ir tinkamas bernelis, jeigu jo žirgelis tinkamas. Bet tai, kas dabartiniam jaunuoliui yra, pavyzdžiui, automobilis, ar ne? Jo statusą rodo. Taip, tai žodžiu, galima sakyti, kad mes atrandame sąsajas ir veda mus į kultūrą tos sąsajos. Galima lyginti novelės. Na ir štai pasirinkimo problema, apsakyme Vagis, Jokūbas pasirenka labai greitai, spontaniškai. Labai spontaniškai ir Savickio apsakyme Vagis vaikas išlaisvina nukryžiuotą vagį. Labai spontaniškai ir pasielgė ir ne taip spontaniškai, sakyčiau. Apučio novelė autorius ieško išeities, susidūrė su smurtu. Jis jau, na, svarsto, o ką daryti šitoje siloso duobėje ir vėl simbolis, to sovietmečio kultūros ženklas siloso duobėje, kur viskas yra, visos vertybės yra sumaišytos ir nebeaišku, kas yra tikra. Puiki labai novelė autorius ieško išeities. Ir įdomu, kad Putis įveda tą publicistinį tokį elementą į savo novelę. Kai skaitysite, atkreipkite dėmesį, jis pabaigoje klausia, o kodėl mes leidžiame, o kodėl mes, jis jau kreipiasi tiesiai į skaitytoje, jau nebepalieka. Tas publicistinis elementas jo novelėje atsiranda labai svarbus, eseistinis toks elementas. Apskritai, jeigu mes imtume tas visas veikėjų situacijas, tai jos visos reikalauja individualaus apsisprendimų. Ir galima pagrįsti teiginį šitų novelių analizę, tai matot, kiek aš jau novelių paminėjau. Biliūno Vagis, Savickio Vagis ir, žinoma, Apučio autorius ieško išeities. Trys novelės. Tai neilgas romanas, nes jums ten tektų į situacijas gilintis. O čia užtenka trijų noveliukių. Sakiau, labai svarbu skaityti literatūros kritikos tekstus ir pratintis jais pasiremti, bet iš jų reikia pasimti. Jų rasite šaltiniuose. Tikrai jie ten tinkami, parinkti tinkami. Ir štai Juozas Tonys, ką sako apie Jono Biliūno kūrybą, kad jis yra davė pradžią literatūrai. Prozoje vis dažniau ėmė rodytis žmogaus emocinė būklė kaip reakcija į aplinką. Ne vienu kitu broželiu pasižyma, bet imta plačiai analizuoti kaip lemtingas poelgių motyvas. Ir jis kūrė kontrastiškumo poetiką, jaunas senas, anksčiau, dabar realybė idealas. Savistaba, įvykių refleksija, pasakotojo reakcijos, keičiasi pasakot, atsisako objektyvaus pasakojimo, kai buvo realistinėje prozoje. Dabar jau pasakotojas tampa subjektyvus, jis įsijaučia, jis dalyvauja kaip lygiavertis, pavyzdžiui, novelėje Ubagas. Pasakotojas pasako ir apie save, ir paskui ieško sąsajų, ir svarsto, kodėl jis taip blogai jaučiasi, duodamas, na, išmalda šitam buvusiam kaimynui, kurie atsimena iš vaikystės kaip garbų ūkininką, dosnų ūkininką. Ir kodėl jis amžina vaikų kaltės dalį jaučia nešiojas. Tai susiję ko gero ir su Jono Biliūno biografiniu kontekstu. Kaltė, kuris jautė savo artimiesiems nepasirinkęs kunigo kelią. Bet tai susiję tiesiog su egzistencija. Egzistencinė vaikų kaltė, kad jie niekada tėvams netiduos to, ką tėvai davė jiems. Tai yra tokia egzistencinė kaltė, čia nieko tragiško, tiesiog jinai tokia yra. Taip, na ir kaip sako Juozas Tonys, kad žmogus mąsto ne tik apie tai, kas jį supa, ką jis mato, bet žvelgia ir į save, savo mintis, jas ir patį save matyti kaip greta esančio pasaulio dalį. Tokia save suvokimo savistabos kuriama situacija. Toliau šito psichologizmo keliu eis autorių šešėlį, Putinas, vaizduodamas veikėjo išgyvenimus. Kas dabar tie raiškos elementai, kurie kuria prasme? Yra detalė. Kaip sakiau, tai yra visumos dalis.
įvaizdis, meninio vaizdo sudėdamoji dalis. Jeigu kuriamas peizažas, tai pavyzdžiui, koks nors debesis jau bus meninio vaizdo sudėdamoji dalis. Aišku, tai bus ir peizažo detalė kartu. Motyvas, pasikartojantis teksto elementas. Tai gali būti koks nors veiksmas, gali būti išgyvenimas, gali būti metafora, bet tai vis tiek bus tai, kas tekste kartojasi. Pasikartojimai, paprastai ir pakartojimai, kurie teksto prasme išreiškia autoriaus idėją, parodo veikėjo būseną. Kartojamas siužetas, tai yra kitų tekstų siužetų situacijų traukimas. Kaip sakiau, Aputis remiasi Biliūnu, o Savickis irgi remiasi Biliūnu. Tik tai jau ne taip pat, kitaip taip parodo, kitaip įtraukia. O metafora tai yra perkeltinės reikšmės frazė. Simbolis tai yra idėjos autoriaus išraiška. Pavyzdžiui, laimės žiburys jau būtų simbolis. Laimės žiburys pakeičiamas laisvės, lygybės idėja pakeičiama laimės žiburiu. Analogija, kontrastas, teksto komponavimo priemonės. Analogija, kai tas tapatus tam, o kontrastas tai priešinami du dalykai, bet jau taip komponuojami tekstai paprastai. Ir žinoma, visos meninės priemonės, kaip jūs sakote, čia yra daug meninių priemonių, tai nieko nesako, jums reikia analizuoti konkrečiai. Geriau vieną išanalizuoti, ką jį reiškia tekste, negu juos vartyti. Taigi, Jonas Biliūnas psichologinių detalių meistras. Dvasinė būsena atskleidžia, atsimenat ubagas. Liūdnos pasakos įžanga, atsimenat akys, balsas, tai ką išgirsta pasakotojas, ką pamato, veidas. Detalės. Paskui akių tas vaizdinys plėtojamas per visą kūrinį. Akis lygina su užgesusiomis žvaigždėmis. Detalės, kurie potekste, pavyzdžiui, lazda. Žiūrėkite, kokią patarlę veda. Lazda turi du galus. Ir čia yra Dumbrausko likimas. Veda į atsukytą skruostą, nes tėvas elgėsi pagal šitą biblinę patarlį. Liūdna pasaka, kokios detalės kuria potekstė. Bandome nuo Juozapotos atsiriboti pinigais, bet jie byra, jų nereikia. Detalė. Detalės charakterizuoja veikėją, detalės kuria veikėjo istoriją. Sapnas labai svarbus. Pavyzdžiui, liūdnoje pasakoje labai svarbus yra sapnas. Apučio novelėje įveikti save pasikartos mokytojo sapnas. Tik tai skirtinga dar atsimenat ir Vaižganto kūrinyje Severija susapnuoja savo ateitį. Susapnuoja taip tą paslaptį, netikėtumą. Ir tada, kai prieš tą rytą, kai neina pasimatyti su geišė. Na taip, labai svarbu matyti, kaip komponuojamas tekstas. Ir pavyzdžiui, labai svarbu, na ta epiškoje apysakos dalis. Bet jeigu jūs turite na, tokį skvarbesnį literatūrinį žvilgsnį, tai galite analizuoti ir tą lyriškąją vyro ir moters vaidmenys. Kokia yra moters na, paskirtis, koks vyro vaidmuo moters gyvenime. Ir paskui paieškoti sąsajų, ar tikrai jų nėra, žinoma, kad yra. Čia mes matom irgi porą tokią pat. Ramutė nuo žodžio ramus, turbūt, toks vardas pirmoje lyrinėje įžangoje. Labai svarbus pasakotojo santykis su veikėja toje antrojoje įžangoje, epinėje. Na, žmogaus pasirinkimas motyvai apysakoje, kodėl kaip laimę supranta Juozapota ir Petras. Ir sapnas parodo, na, vizualiai kaip ta laimė jų atrodo. Petras arė savo žemę, Juozapota neša parodyti jam gimusi kūdikį, pusryčius neša. Labai tokie tradiciniai vaidmenys, tradiciniai darbų pasidalymai. O paskui viskas krinta į bedugnę ir Petras ir kūdikis nyksta. Skaitytojas tai žino, kas laukia, nujaučia, kad tai įsipildys. Veikėja dar nežino, štai kuria tokia intriga Jonas Biliūnas. Akis, kaip sakiau, sielos, jo išgyvenimo atspindys. Ir ieškoti situacijų, kuriuose situacijose mes matom, kaip tos akys keičiasi. Leitmotyvai daug yra. Vėjas, klausimas, sakinys, tas klausimas kartojas ir nematytams tą mano Petriuko. Kas tas Petriukas? Kūdikis, kuris mirė arba gimė negyvas. Jos vyras, nes buvo tradicija, kad sūnui buvo tradicija duoti tėvo vardą. Marškinių siuvimo simbolinė reikšmė, kurį ir tautosakoje galima apie tai kalbėti. Na ir žinoma, kad jo Biliūnas suteikė Juozapotos likimui visos tautos likimo apibendrinamąją prasmę. Jis pasako iš tiesų apie 63 metų sukilimą. Ir štai, kuo skiriasi, galime svarstyti publicistinis ir meninis pasakojimas.
Taigi, akustinės regimosios detalės. Nebijokit vartoti šitos terminus. Akustinės regimosios priartina veikėją, verčia reaguoti ir pasakoti ir skaitytoje. Juozapotos balsas, tam garsui nėra raidžių, jo negalima žodžių išreikšti, galima tik jausti. Akis du taškai klaikus be gyvybės. Tokį įspūdį, kaip tos jos akis, gali žmogui padaryti tik užgesusios žvaigždės iš arti matomos. Kaip Mindaugas Kvietkauskas sako, kalbėdamas apie šitą kūrinį, žmogui, būtina žmogui suprasti egzistencinę atvertis. Neidėlioja tobulybėje visai arti nelaimės žiburys, bet užgesusios žvaigždės, proto riboms grasinanti tamsa ir racionalybė. Biliūnas modernizavo pasakotoje. Sutelkė dėmesį į skirtinės žmogaus situacijas, į ribinės situacijas. Ribinėje situacijoje atsidurs katastrofų žmogus. Balys Sruoga apie tai rašys, ką išgyvena žmogus, kaip jis elgiasi tose ribinėse situacijose. Sutelkė dėmesį į moralinės egzistencinės problemas. Ir labai įdomu, kad literatūra po Jono Biliūno jau vaizduoja besikeičiančias aplinkybės. Stiprus ir silpnas keičiasi vietomis. Pagalvokite, kodėl Dubrauskas atsisveikindamas su tėvu, kurį priima gyventi baudžiavą panaikinus, kuris netenka darbo dvare, nes baudžiavą panaikinta. Priima tėvas ir o šis išeidamas atsisveikinimui dovanoja lazdą. Ar tai nėra atsiprašymo ženklas? Atsiprašymo už tą įvykį, kada jis tą pačią lazdą mušė. Už tai, kad tėvas pašėrė arklius pono dobilais, nors dirbo jisai jaučius, ne arklius. Pasakotojas Biliūno dalyvauja susitikdamas, užjausdamas, suvokdamas, prisimdamas atsakomybę. Jo psichologinėse novelėse didžiausias dėmesys detalėms. Ir atskleidžia tiek to nelaimingo veikėjo būseną, tiek kuria visumos vaizdą. O už tų regimųjų detalių kažkas daugiau potekste atsiveria, suvokiama teksto prasmė. Tai, ką mes jau galime bendrinti kaip kūrinio idėją arba pagrindinę mintį. Ir skaitykite vėl Biliūną iš naujo, sakyčiau. Pernai siūliau skaityti Maironį, šiemet siūliau skaityti Biliūną. Taip, jūs galėsite ir pernai metų įrašus pasižiūrėti. Ir norėčiau pakalbėti apie intertekstualumą. Na ir paskui, žinoma, palikti laiko jums, kad galėtumėte klausti, galėčiau atsakyti jūsų klausimus, nes labai noriu to labai norėčiau. Na ir štai dabar pasižiūrėkime į Aido Marčėno tokį vieną eilėraštį, kuris vadinasi Iš Biliūno. Ar be pameni buvo katytė? Klasikinis ir liūdnas kliūdžiau, o dabar taip toli nematyti. Pasislink truputų karčiau. Apsakysiu vien tau, kas nutiko, kol į žiburį laimę žvelgiau. Nieko tokio, tik kas mums beliko, brisiaus galas ir nieko daugiau. Atrodo kratinys kažkoks, ne? Nieko čia nematom, taip? Dabar pažiūrėkit, kaip eilėraštį interpretuojami kūrinių pavadinimai. Ir tada yra kas? Katytė iš kliūdžiau, klasikinis ir liūdnas kliūdžiau. Mirties pažinimas, ar ne? Lengvabūdiškas poelgis ir jo pasekmės. Tik trečią dieną išdrįso vaikas išeiti į lauką. Tai buvo vienatinis šūvis. Į laimę žiburį žvelgiau. Žvelgiau. Nekopiau. Tik žvelgiau iš tolo, ar ne? Ir kas belieka? Brisiaus galas. Nuoroda į kitą Biliūno novelę. Ir pažiūrėkim dabar toliau, su kokiam žmogaus gyvenimo situacijom jie susijami tie kūrinių pavadinimai. Kliudžiau tikriausiai apie tai, ką padarėme, ką gyvenime blogo, ar ne? Laimė žiburys susijęs su tuo, kad žmogus kokią poziciją rinkosi gyvenime. Tik žvelgti, neveikti. O ir tada suvokimas, kas lieka žmogaus gyvenimo pabaigoje, lieka tas pats, kas lieka. Sunki senatvė ir jam. Ir dabar, kokią prasmę sukuria skyrybo ženklų ir didžiųjų raidžių atsisakymas? Ko čia siekiama? Ir kas yra lyrinis aš? Lyrinis aš, eilėraštis atrodo toks, parašytas klausimo forma.
arba pameni, atrodo kreipiamas į oponentą, į objektą. Kažkas šalia tarsi sėdėtų, ar ne? Pasislink truputų karčiau, dabar taip toli nematyti. Iš senatvės perspektyvos žvelgiama į nueitą gyvenimą. Atvirumas, su kuo gali būti žmogus atviras, tik taip pat su savimi ir su tuo, kas yra labai artimas. Apsakysiu vien tau, kas nutiko, kol į žiburį laimę žvelgiau. Kokią poziciją aš čia buvau pasirinkęs, tik tau galiu prisipažinti ir sau galiu prisipažinti. Nieko tokio, na taip, tikriausiai sulaukta paguodimo, ar ne, pagailėjimo, nieko tokio, tik kas mums beliko, apgailestavimas dėl savo nugyvento gyvenimo. Štai iš Biliūno, beje, Valento knygoje, prierašai neegzistuojantiems Iliados ir Odisėjos iliustracijoms, irgi yra Biliūnas. Yra su Brisiaus galas, yra jo šitas kūrinys minimas. Nes Telemako šuo siejamas su Biliūno šunimi. Taigi aliuzija, užuomina. Kelimas kokio nors klausimo netiesiogiai. Tai čia tie klausimai buvo iškelti, ar ne? O kaipgi reikia nugyventi gyvenimą? Ir nesvarbu, kaip jį nugyvenai, vis tiek pabaiga, kas yra dramatiška to gyvenimo, nes pabaigoje ištinka žmogus senatvė. Tik štai turbūt tą tragizmą sumažintų kas? Sumažintų jeigu žmogaus pasirinkimai. Teisingi pasirinkimai, bet kol gyvena žmogus nežino, ką jis renkasi ir ar teisingai jis renkasi. Taigi aliuzija yra kaip stilistinė priemonė, kūrinys primena žinoma istorinį, mitologinį veikėją įvykį. Susiję kūrinį vaizduojama situacija su kito laikotarpio, kito pobūdžio reiškiniais. Tai šiuo atveju susieta žmogaus kas. Žmogaus istorija, to kalbančio istorija, su Biliūno kūrinių personažų istorijomis ir likimais. Ir dabar pasižiūrėkite, o kodėl nėra skyrybo ženklų, o kodėl atsisakoma didžiųjų raidžių. Eilėraštis, kuriamas kaip tam tikras fragmentas, kaip tam tikra susimąstymo akimirka. Sustojimo akimirka, nebaigtinis ar ne tekstas, nes gyvenimas dar nebaigtinis. Gyvenimas prasideda klausimu arba pameni, bet jau retrospektyviai žvelgiant į praeitį. Ir dar nesibaigęs gyvenimas. Lyg ir atrodo išvada padaryta ir nieko daugiau, bet dar paliekama viltis, kad gali būti dar kažkas daugiau. Na, štai pasigrožėkite Radausko eilėraščių metai. Tad Donelaičio poema sudėta čia. Pavasaris. Nuo lakštingalų riksmo apkurtęs upelis pravirko. Ten saulelė atkopdama, budino svietą ir šaltos triuso žemus pargriaudama juokės. Šalčių pramonė su ledai sugaištė, pagavo ir putodams nieks į nieką pavirto. O čia nuo lakštingalų riksmo apkurtęs upelis pravirko. Personifikuotas, ar ne upelis? Ten buvo saulelė personifikuota. Vasara, kriaušė krenta nuo medžio ir užmuša kėdantį žiogą. Na, neveltui Donelaičio metuose šienapjūtės vaizde irgi mastoma, kuriant šienapjūtės vaizde vasaros darbus, mastoma apie dramatišką žolės likimą. Čia irgi yra dramatizmas. Kriaušė krenta nuo medžio, ji ar ne pribrendusi, bet ji lyg ir naudinga. Gali būti, bet paradoksas, ji krisdama užmuša gėdantį žiogą. Ruduo miško lapai pamišusiom voverėm vėja šoka, Radauskas žaidžia spalvomis, žaidžia garsais, apkurtęs, krenta vėl garsą girdim, užmuša. Tikriausiai irgi garsą išgirstam, gėdantį garsą girdim. Miško lapai pamišusiom voverėm vėja šoka, tikriausiai girdim lapų šlamėjimą ir matom spalvas. Žiema net ir genijus balto ant balto tapyti negali. Štai padaroma išvada. Taip, genijus, taip, žiema atneša baltumą, švarumą, bet kartu atneša ir tuštumą. Tai štai taip interpretuoja Radauskas Donelaičio metus, galima žinoma visai gražiai pamatyti sąsajas. Tokių aliuzijų intertekstualumo tinklą. Piešia visi autoriai. Jie kuria asociacijų tinklus, kuria naujas prasmes. Pavyzdžiui, Justinas Marcinkevičius, kurdamas Mažvydę, istorinę asmenybę, taip pasirenka istorinę asmenybę Mažvydę, dramoje Mažvydės.
Ir čia atsiranda du kontekstai. Mažvydo veikimo kontekstas ir žinoma skaitytojo kontekstas 16 amžius ir pirmosios knygos atsiradimo kontekstas. Ir sovietmetis, kada Justinas Marcinkevičius parašo dramą Mažvydas. Ir, o per vidurį įsiterpia kūrinys. Čia yra personažo kolizija ir skaitytojo kolizija, problemų aktualumas. Nes lygiai taip pat Mažvydui sukurtam personažui to realaus žmogaus pagrindu, tik tai kartais čia mokinyje supainioja šitos du kūrinius, taip, na, personažui suteikiama ne tik istorinė prasmė, bet ir to žmogaus, kuris priverstas pasirinkti. Pasirinkti, kaip jam gyventi, netekusiam tėvynės, palikusiam, žinoma, dar meilės istoriją sukuria. Apie tai dar kalbėsite per pamoką. Bet vis tiek tai yra sąsajos. Radauskas irgi išsako santykių su tradicija. Bražionis rašė šaukio štautą, taip kvietė tautą sukilti, o Radauskas sako, sėdžiu po šaka akacijos baltos ir pasako, kurių dainos gimime. O štai į kūrybinį žaidimą įtraukė Radauskas metai. Taip sako, na, Donelaitis teikė viltį, didžiulę viltį ir teikė žmogaus susitaikymą. Metus jis traktavo kaip tam tikrą gyvenimo ritmą, kaip tą dieviškosios tvarkos įrodymą. Taip metų kaita ir gamta idealizavo, ir gandras, ir lakštingala yra tie idealūs personažai, na, alegoriniai personažai, iš kurių raginamas skaitytojas mokytis. O Radauskas jau sako, kad, na, galima ir tragiškai elgtis, na, daryti, na, ir gerą, ir blogą, pavyzdžiui, kriaušę užmuša gėdantį žiogą, tragizmas. Taip. Na, Mačernis siūlys atpažint pasiūlytą užuominą savo sielą alkaną, kaip žvėri maitinu geriausia žemės vaisiais, mokslu ir menu, jeigu į geris spalvomis ir tonais įkvėptaisiais. Ar atpažįstat Gėtės Faustą? Prie filosofijos sėdėjau, pasidariau teologas ir daktaras neblogas, kuris jaučiuosi kaip anksčiau. Taigi sielą maitinau, kaip žvėri geriausiai žemės vaisiais, mokslu ir menu. Taip, gali atpažįsti tik tai užuominę. Kuriamos analogijos. Nesavas kaip jaunas barbaras atlydęs pasaulio sostinę, Dekarto gatvė praeidamas leisdavus prie senos. Taip, Dekarto gatvė ir filosofas Dekartas. Na, čia gali būti užduotis. Pavyzdžiui, pasižiūrėti aliuzijas. Nuorodai į kitą literatūros kūrinį, nuorodai į kitą kultūrinį kontekstą, nuorodai į kitą konkretų asmenį, nuorodai į konkretų įvykį. Ir čia galima analizuoti dialogus Mažvydo ir Benignos. Kaspero Kristupo dialogai apie žmogų ir apie Dievą. Mažvydo ir Vilento dialogas, ten Sisifo akmuo, knyga lyginama su Sisifo akmeniu, Mažvydo darbas lietuvybei lyginama su Sisifo akmeniu. Kristupo ir Kasparo dialogai. Labai svarbus yra dialogai. Pavyzdžiui, čia tikrai dialogai. Hamlete labai svarbus monologai. Taigi mums reikia įsirinkti, kas tame kūrinyje yra svarbesnis. Ir analizuoti. Na, pasirinkimo dramatiškumas poetiniai dramoje Mažvydas arba dramos kolizija. Priešingų interesų, siekimų, nuomonių, jausmų susidūrimas konfliktas. Tarp ko, ką ir kodėl renkasi Mažvydas. Dievas ar tėvynė, meilė ar pareiga. Tiesa ar melas? Pasakyti sūnui tiesa ar nepasakyti? Paklusnumas ar maištas? Liuteronybė ar pagonybė, dvi religijos, ištikimybė ar išdavystė? Taigi, visą laiką žmogus veikėjas renkasi tai, ką gyvenime renkasi ir žmogus, tai yra skaitytojas. Ir mes čia galime svarstyti, tai bus samprotavimo objektas.